Ar lengva paslėpti tą tokią blogą savo nuotaiką, blogą savo emociją, kada esi scenoje prie žiūrovus? Jo, iš tikrųjų nėra sunku. Jeigu jaunoji karta ir neatsimena grupės L+, tai visi tikrai atsimena, ar tu ją matei. Vien profesionalumo neužtenka, nes dažnai tada žmonės užsižaidžia savo galimybėmis. Taip jau nori tapti žvaigždė, bet net klausos neturi, tada turi pagal pilną fonogramą. Vilniaus laikas susitikti. Prekybos centro CUP restoranai ir kavinės laukia jūsų. Sveiki, Delfi žiūrovai, sekmadienio vakaras ir su jumis sveikinasi laida Mano pramogos veidai. Šiandieną pas mus svečiuose gražusis, balsingasis Lietuvos atlikėjas Linas Adomaitis. Sveiki, Linai. Labas, sveiki visi. Neseniai atšventėte savo 10-ąsias vestuvių metines. Kokia yra jūsų laimingos santokos ir laimingos šeimos paslaptis? Matyt daugybę įvairiausių komponentų. Vienas iš jų svarbiausių komponentų tai yra meilė, kuri sieja mus ir lydi mūsų santoką, mūsų draugystę nuo pat pradžios. O tai, aš tik žinai pagalvoju apie tos 10 metų, kad jie taip atrodo taip pat labai greit prabėgo. Bet labai smagu yra prisiminti visus tuos metus, nes buvo labai daug kelionių, mes labai daug pasaulio išmaišėme, tikrai daug atradome. Daug su Irma apsišlifavome savo kampu ir tiesiog tikrai supratome, kad esam tos dvi obolio pusės, kurių neįmanoma išskirti. Tai va, dabar to įrodymas ir mūsų didžiausias džiaugsmas yra gimusi Saulė. Ar prisiminate tą dieną, kada pirmą kartą pamatėte Irmą? Aha, prisimenu. Jo, labai gerai prisimenu. Kokie jų buvo? Papasakokit. Ten buvo toksai renginys, kuriame buvau pakviestas pabūti komisijos nariu ir Irma dirbo tokioje didelėje kompanijoje, kur buvo daug komandų ir reikėjo tas komandas truputėlį išmokinti, kaip elgti scenoje, kaip ką, kiekviena komanda ruošė savo muzikinius kūrinius, tai buvo toksai momentas, kai aš jau ją tada repeticijose pamačiau, o paskui per renginį atsimenu, kadangi komisijoje sėdėjau, žinoma, Irmos komanda laimėjo pagrindinį prizą ir aš turėjau tą prizą, atsimenu, į sceną, kaip ir įteikti tos komandos vadovė ir ten turbūt jų tos įmonės skyriaus vadovė, bet aš projektai praėjau ir tiesiai Irmą atidaviau tą prizą. Ir paskui, atsimenu, mes tiesiog užsimesgė nuo to vakaro mūsų bendrystę. Mes tą vakarą labai gražiai pasišnekėjom, aš atsimenu, kalbėjau nesustodamas, pasakojau apie savo keliones, apie indėnus, apie tai labai labai patiko mums visa ta pradžia, kuri užsimesgė nuo to vakaro. Tai čia buvo visiškai meilė iš pirmo žvilgsnio? Jo, ten buvo kalėdos, ten buvo 2007 metų pats galas, tai buvo meilė iš pirmo žvilgsnio, jo, galima taip sakyti. Gera kalėdinė dovana. Jo, tikrai, turbūt geriausia. Linai, paminėjote ir dukrytę, ir dažnai nutinka taip, kad gimus vaikui du įsimylėję žmonės tampa jau tik tai nebe vyras ir žmona, bet tėtis ir mama. Ir pamiršta būti tuo, na, kuo lyg ir ar ne, jie buvo iki gimstant vaikui. Kaip gimus Saulei pasikeitė jūsų su žmona santykis? Ar dar einate į pasimatymus? Nu, kiekvieną rytą. Aišku, kažkiek tai pasikeitė natūralu. Negali sakyti, kad viskas taip, kaip buvo, taip ir yra. Naujo žmogaus atėjimas į šeimą, jisai daug ką keičia, jau ne du, jau trys, jau anksčiau galvodavau už du, dabar jau galvoju už mūsų visus tris. Tai keičia ir mūsų kelionių planus, ir jeigu anksčiau mėgdavom, tarkim, keliauti su kuprinėm, tai dabar viskas jau sėsliai, susidom lagaminus ir kažkur tai jau kažkokioje vienoje vietoje būnam, nėra, kad kas tris dienas galėtume keisti savo vietą. Tai čia apie kelionės kalbant. O šiaip tai, aišku, nu, tas momentas, kad jeigu taip užnaktinėjai per ilgai, tai jau suvoki, kad ryte gali tekti paskui jau ir nedamiegot tų valandų, kurių trūksta. Tai stengiamės disciplinuotis ir žiūrėti, kad būtume ir pailsėję, ir linksmi, ir laimingi, nes viską, ką jaučia tėvai, paskui tą jaučia ir vaikas. Tai labai labai susiję, labai svarbu.
Gimus dukrai savo socialinių tinklų paskyras užtvindėte tiesiog dukros nuotraukomis. Ar nesibaiminat, kad kai Saulė užaugs, bus šiek tiek piktelėjusi ant savo tėčio, kad per daug jos nuotraukų mažos? Nu ką, įdėjom keletą nuotraukų. Mes tikrai labai nedaug įdėjom nuotraukų. Jeigu mes dėtume daug nuotraukų, tai ta tikrai būtų užtvindyta. Šiaip tai aš iki vaikelio atėjimo irgi šiek tiek nesuprasdavau tų žmonių, kurie taip stipriai džiaugiasi ir taip daug deda, bet na, reikia sulaukti to džiaugsmo šeimo ir tada supranti, kad nedėti tiesiog neįmanoma. Ir aš manau, kad kiekvienos šeimos apsisprendimas, kaip auklyti savo vaiką, kaip tvarkyti savo socialinę erdvę ir taip toliau. Kokia buvo jūsų paties vaikystė? Už ką esate dėkinga savo tėvams? Galbūt jie padarė kažkų tai klaidų augindami ir na, auklėdami jūsų brolių, kurius tenkės dabar nekartoti su augindama Saulė? Tėvai šventa, tėvai klaidų nedaro, net jeigu jas ir daro, žinai. Tai mes tą dabar su Irma ir savo taikome, kad visokiausių situacijų būna, žinai, tu gali taip pasielgti, gali taip pasielgti, bet tėvai tuo metu pasielgia tikrai nuoširdžiai, nes kiekvienas tėvas ir mama nori savo vaikui paties geriausio. Tai net jeigu jie tuo metu auklėdami vaiką ir suklysta, jie vis tiek nesuklysta. Reiškia, taip turėjo būti. Tai aš esu dėkingas savo tėvams už viską, už tai, kad leido į muziką, už tai, kad padovanojo brolį, už tai, kad davė tokias nuostabias vertybės mūsų šeima. Augo tokioj krikščioniškoj aplinkoj, labai geros muzikos aplinkoj, pas tėvą įrašai buvo tokie, kur tarybiniais laikais dar nedaug kas turėjo, visus džiazo įrašus, visus, nežinau, ir tuos įrašus, kurie gal nelabai patekdavo čia dar tais laikais. Tai už viską tikrai tėvams esu dėkingas per amžių amžius, ta prasme, tėvai yra šventa. Ar tėvai daug duoda rekomendacijų, na, jūsų tėvai, jūsų auklėjime, jūsų dukros? Nes, žinai, dažinti, šiek tiek patarimų duoda, bet jie tai daro labai santūriai ir atsargiai. Tas man tikrai patinka, nes aš toks žmogus, kai jau vis tiek suaugęs, susiformavęs, tai taip visą tos patarimus ir kažkokią kritiką iš šono, tai visą laiką priimi, taip atsargiai, okei. Nes mes tėvam visą laiką leisim vaikais ir jie geriau žino, kaip taip, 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 todėl ir leidi tuos patarimus duoti ir juos priimi ir jie netgi yra geri. O jeigu kažkur nesutampa nuomonės, tiesiog pasišnekam, kad žinot, na, šiais laikais dabar yra ir tokios vat, priemonės, yra ir tokie dalykai, tai tiesiog sėdi ir gražiai, pasišneki, bet taip, tai daugiausia tai tuos patarimus priimi ir džiaugiesi dėl jų, nes nu, jie užauginę du vaikus, jie daugiau patyrė. Atrodo, kad jums, na, iš tikrųjų nieko netrūksta, nuostabi šeima, puikiai besiklostanti karjera. Ar yra kažkas, ko dar trokšta Linas Adomaitis? Geras klausimas. Žinai, tai gal netroškimai, tai gal yra tam tikros svajonės, kurios susijęs su tam tikrais etapais. Tai yra kažkoks etapas, kai tu ruošiesi kažkam. Tai yra kažkoks etapas, kai tu išvyksti į kažkokią kelionę. Visą laiką nori, kad viskas praeitų kuo geriau ir kuo sklandžiau. Tai tuo metu, tam etape ir stengiasi viską planuotis, kad viskas įvyktų sklandžiai ir iki galo. Stengiasi viską žiūrėti ne pro pirštus, o smulkmeniškai. Bet ne per daug smulkmeniškai. Vis tiek palieki vietos improvizacijai, palieki vietos kažkokiam tai spontaniškumui ir visko iš anksto taip jau labai jau neplanuoji. Ir pas nekartą jau dabar paminėjote, ar ne, ir žmonės jūs netgi pažįsta ne tik kaip atlikėja, kaip muzikanta, kaip kūrėja, bet ir kaip keliauti. Ar skaičiavot, kiek skirtingų pasaulio šalių esate jau aplankęs? 59. Pati tolimiausia kokia? Nuo Lietuvos nutolusi? Galbūt Vietnamas, nežinau dabar kilo. Ne, Čilė bus tolimiausia šalis. Mes kaip tik pačioj savo vaikelio laukimosi pradžioj išvykome į Čilę ir tenai keliavom 2 mėnesius. Tai man atrodo, Čilė bus toliausia. O kokia galėtumėt išskirti pačią įspūdingiausią savo kelionę ir pamatytas šalį, į kurią grįžtumėt? Žinote, jos visos skirtingos, visos su kažkokiam skirtingom patirtim, kažkokios vienos nuostabiausios nėra, vienoj kelionė užsifiksuoja vieni dalykai, kitoj kiti. Aš aišku, visą laiką prisiminsiu tos 2007-osius, kuomet
keliavau pradžioje su Hokšyla, paskui vienas keliavau ir bekeliaudamas vienas atradau tas nuostabias indėnų salas Karibų jūroje. Tai man visą laiką tas atmintyje yra ir daugam pasakoju tas savo patirtis, ten labai labai buvo nuostabu, labai įdomu. Toks patekau, atrodo, į kažkokį tai visiškai ne žemės kampelį, o kažką tokio, žinai, kur turi įsižinyti, pasižiūrėti, ar čia nesapnuoji. Tai man ta kelionė labai įsimintina. Aš paskui kitais metais vėl ten vykau, 2008-ais filmavau vaizdo klipą Window of My Soul, paskui dar po 2 metų jau su Irma kartu jau skridome tenai, aprodžiau jai. Paskui dar po 5 metų aplankėme ir ten jau tie indėnai, jau mūsų draugai, jau jie mūsų laukia, mes dažnai susirašom, pakomentuojam vienas kito nuotraukas socialiniuose tinkluose ir taip toliau. Bet iš tikrųjų, kiek man teko pastebėti, tai kai jūs keliaujate, tai jūs taip, na, nestandartiškai, ar ne, keliaujate ne savaitį, ne ten kažkokių 10 dienų kažkos trumpos kelionės, bet lyg ir stengiatės, kiek įmanoma ilgiau ir daugiau laiko skirti kelionėje, ar ne? Tai smagu, kad taip vat, susiklosti likimas, kad darbas leidžia tą daryti. Ne visiems leidžia darbas tiek vat, iškeliauti ten mėnesių, 2, 3, ar dabar kaip vat, ką tik buvome beveik 1,5 metų. Tai tiesiog džiaugiuosi ir dėkoju likimui, kad toks dėkingas darbas, pavadinkim. Būna sunkus etapai, kuomet ari. Paskui būna etapai, kuomet tu pats gali pasakyti stop truputėlį, dabar noriu pailsėti, reikia vėl atgauti jėgas, atgauti mūzas ir tada kažkur lieki ilgesniam. Koronavirusas ne vienam keliautojui sujaukė tikrai kardinaliai planus, daug kelionių neįvyko. Ar papuolėt jūs į tą ratą žmonių, kurie buvo suplanavę keliones ir jau kažkaip tai paukštė ir viskas atsišaukė, o gal kaip tik jau kažką ir suplanavot keliauti dabar greitų metu? Pradėkime nuo to, kad mes ten buvom Gran Canarijoje tuo metu, kai jau pradėjo visos televizijos visame pasaulyje apie tai labai garsiai kalbėti, jau su tokiom žinutėm, kad ten vienas orostas užsidarė, kitur lėktuvai ore apsisuko, grįžo atgal ir mes taip jau žiūrim, mes turėjom dar likti iki kovo 22 dienos. O kovo 12 berods atsikėlėm ryte, žiūrim CNN ir taip sakau, žinai, perkam šiandieną bilietus ir grįžtam namo. Muzika jūs lydėjo nuo vaikystės. Ar buvo momentų, kuomet suabejojote savo kaip muzikanto karjerą, ar galbūt, kad apskritai, na, tas kelias ne man, gal reikia viską nutraukti ir ieškoti savęs kitoje veikloje? Galbūt vaikystėje buvo šiokių tokių apmąstymų, kai tikrai mano toks buvo aktyvus būdas, choleriškas būdas, tai labai norėdavosi ir kiemo, ir su draugais, ir ten, o reikėdavo tikrai nemažai praleisti laiko su smuiku. Tai buvo apmąstymų, kad aš galbūt nenoriu šito kelio. Bet vėl grįždavau prie muzikos, nes mane labai jaudino muzika ir atsimenu, kai grodavau ten Antonio Vivaldi koncertus ir taip toliau, tai pats net susigraudindavau. Tai tiesiog, kad ir kiek norėdavau atsitraukti nuo muzikos, vis tiek grįždavau prie jos. Tai to kelio nemečiu. Ar lengva paslėpti tą tokią blogą savo nuotaiką, blogą savo emociją, kada esi scenoje prie žiūrovus? Jo, iš tikrųjų nėra sunku. Jeigu jaunoji karta ir neatsimena grupės L+, tai visi tikrai atsimena, ar tu ją matėjai. Vien profesionalumo neužtenka, nes dažnai tada žmonės užsižaidžia savo galimybėmis. Taip jau nori tapti žvaigždė, bet net klausos neturi, tada turi pagal pilną fonogramą. Vilniau, laikas susitikti. Prekybos centro CUP restoranai ir kavinės laukia jūsų. Vilniau, laikas susitikti. Prekybos centro CUP restoranai ir kavinės laukia jūsų. Na, jūsų tokia visa šeima muzikali, turite brolių Marijų, mums geriau žinoma Ten Walls vardu. Tačiau jūs kartu kažkaip matome ganėtinai retai. Kokie yra jūsų santykiai su broliu? Oi, labai patys geriausi. Mes esam, galiu sakyti, kad geriausi draugai. Mes šalia to, kad esame broliai, jis man vienintelis, aš jam vienintelis, tai šalia to dar mes esame ir geriausi draugai.
mes vienas kito muziką klausome ir pasidaliname savo tokiu muzikiniam patirtim, komentarais, vis tiek abu esam profai ir iš šono ta nuomonė yra labai svarbi, man svarbi Marijos nuomonė, jam matau svarbi mano nuomonė. Tai aišku, jis gyvena Vilniuje, aš Kaune, dėl to mes ryčiau susitinkam, bet šnekamės telefonu kiekvieną dieną. Na, muzikos pasaulyje sukatės jau ilgą laiką, o muzikos pasaulis be skandalų lygi ir tas, na, be pramogų pasaulis, bet kuris be skandalų lygi ir, na, neatsiejamas, ypač per, žiūrint per kažko žmogaus ar ne, per atlikėjo prizmę, bet skandalus jūs kažkaip aplenkėt, arba skandalai aplenkė Liną Domaitį, kaip jums pavyksta išvengti tų skandalų, bet išsilaikyti aukštumoj? Aš tiesiog nežinau, aš sąmoningai nelendu į kažkokius tai... į kažkokius tai skandalus, ten nesistengiu savo PR statyti ant kažko tai rezonuojančio, bet tokio, kad va kažką tai padarė atlikėjas. Yra tikrai, žinau, atlikėjų, kurie labai nori ir stengiasi taip, ta prasme, labai užsiskandalinti ir kad apie juos kažką tai parašytų, bet aš nežinau, man šitas kelias nėra priimtinas. Stengiasi kiekvieną kažkokį savo žingsnį pasverti ir jį pateikti kuo profesionaliau, kuo geriau, taip kaip tu pats jauti. O kiti ten pernelyg nuoširdus taip jau nori tapti žvaigždė, bet net klausos neturi, tada turi pagal pilną fonogramą dainuoti. Nu tai turi būti šios abi savybės. Ir nuoširdumas, ir profesionalumas. Ar lengva paslėpti tą tokią blogą savo nuotaiką, blogą savo emociją, kada esi scenoje prie žiūrovus? Jo, iš tikrųjų nėra sunku, nes kartai, nedažnai tai būna, nu, ten gal retkarčiais pasitaiko, kad ta diena tau kažkokia nelabai sėkminga, bet tai visiškai neįdomu žiūrovui, jisai pirko bilietus, jisai nori emocijos, jis nori įspūdžio, nori muzikos, nori paties geriausio, tai, ta prasme, tu negali jam perteikinėti to, kas, tarkim, tau tą dieną nepasisekė. Nežinau, vėlgi tai turbūt išplaukė iš to, galbūt noro kuo profesionaliau viską atlikti. Esate dar jaunas, tačiau jūsų diskografijoje jau yra daugybė nesenstančių kūrinių. Jei galėtumėte pasirinkti vieną kūrinį, kuris amžiams įprasmins Liną Domaitį, kokį kūrinį pasirinktumėte? Šiai dienai tai daina Vandenynai. Jinai įprasmina ne tik mano muzikinį kelią, bet apskritai mano ir asmeninio gyvenimo kelionę. Tai turbūt šiai dienai Vandenynai, bet tikiuosi, kad bus ir dar. Kad dar nepabaigė. Kažko panašaus. Linai, kokį koncertą laikytumėte pačiu geriausiu savo karjeroje, kuris iki šiol yra buvęs ir kodėl? Na, tikrai prisipažinsiu, kad vat, kai vyko turas Vandenynai su maestro Gintaru Rinkevičium ir jo vadovaujimu orkestru, tai turbūt čia man toksai, man pačiam toksai, bet žinai, toks smagus jausmas širdeliai. Ne paslaptis, gruodžio mėnesį vėl, na, tikėkime, kad niekas nepasikeis ir Lietuvos arenose vėl išvysime Lino Domaičio areninį turą, keliausite per Lietuvą. Ir aš žinau, kad, na, jūs, kaip sakant, pats labai detaliai nuo pat pradžios iki pabaigos dalyvaujate visame procese dėl to, kad na, vadybos, kaip ir vadinkime, jos nėra, yra Irma ir Linas, ar ne, kur kartu šitą prekės ženklą, Linas Adomaitis, kartu kūrėte ir prižiūrite. Ar nepavarsite nuo tos tokios smulkios, detalios veiklos prie kiekvieno tokio koncerto? Pasitikiu komandą, su kuria dirbam, Seven Life, yra tikrai pasitikrinom su Vandenynais, kad mums gera keliauti kartu, todėl dabar ir darome šį koncertinį turą Saulės pėdomis. Ir ruošiam labai labai tokį įspūdingą reginį. Šiandien daug apie keliones kalbam, tai šis koncertinis turas bus šiek tiek susijęs su kelionėmis. Scenoje bus ir palmės, ir hamakai, ir toks dvelksmas. Žodžiu, jeigu kažkiek tai kiškoja koronavirusas ar dar kažkas, tai žmonėm nereikės niekur išvykti iš Lietuvos. Jie galės ateiti į koncertinį turą ir jie pabuvos ir Kuboj, ir Centrinė Amerikoje, ir Azijoje, ir visur kitur, kurie sukeliavęs. Grįžkime 1995 metus, įkūrėte grupę L+.
kuriai puikiai sekėsi, tačiau vos po 5 metų gyvenimo grupė išsiskirstė. Dabar retai, kada kalbate apie tą gyvenimo etapą ir tą karjeros pradžią, jaunesnė karta turbūt gal net nebeprisimena šitos grupės. O kas tuomet nutiko, kad teko išsiskirti? Pirmą atsakysiu į tą pirminę klausimo dalį. Jeigu jaunoji karta ir neatsimena grupės L+, tai visi tikrai atsimena, ar tu ją matėjai. Ir tai yra daina, kurios aš kažkada net 7 metus buvau atsisakęs koncertuose, nes man jinai buvo atsibodus iš tikrųjų ir galvojau, kad ai, jos nereikia. Bet paskui ilgainiui supratau, kad dariau didelę klaidą. Tai yra hitas, tai yra daina, kurią žmonės labai myli ir myli dėl to, kad jiems patinka kartu ją dainuot. Nes man nereikia jokių pastangų, atsukiu mikrofoną ir žmonės traukia tą priedainį. Tai nesvarbu, kokios kartos tie žmonės, ar visiškai jauni, ar jau mano amžiaus žmonės, jie tą dainą pažįsta. Tai okei, jeigu L pliusų ir neprisimena, kas yra labai normalu ir natūralu, tai tikrai visi žino tam tikrus hitus iš L plius laikų. Ten lūpos kaip vyšnios, ar tu ją matėjai, gal dar kai kas ten lauko viduryje, tokia lyrinė daina. O kas nutiko, tiesiog mes vieną dieną važiavom automobiliu iš koncerto ir su grupe nutarėm padėti tašką dėl to, kad labai pradėjo skirtis veiklos. Vieni pasitraukė į profesionaliąją muziką, į operinį dainavimą, kiti į vadybinius kažkokius dalykus ir matėm, kad tai gali paskui kenkti mūsų grupiai toliau judėti. Mes savo laidose mėgstame pažaisti tokias dvikovas padaryti, o jūs mėgstate duetus, ar ne? Na, duetų pas jūs tikrai netrūksta. Gal netgi per koncertą, per areninį turą? Kažkokių dar sulauksim ir duetų naujų. Tai pradėkim nuo to, kad titulinis kūrinys Saulės pėdomis yra duetas. Va, tik dabar dar negaliu atskleisti su kuo. Kalbant apie turą Saulės pėdomis, tai ta mūsų kolaboracija draugė su naujų idėjų kameriniu orkestru. Tai bus tikrai ypatingas toks muzikinis, nežinau kaip pavadinti, bet jau dabar mes dirbame prie, aš jau matau, kaip gražiai skambės ir kaip kokios aranžuotės nuostabios. Wow, Niko orkestras yra kažkas tokio, aš nekantraudamas laukiu jau to turo ir ne, jau prieš jį tikrai nestos skersai kelio jokio koronai. Niekas nesusitraukiu, ne. Tu žiūrėkit, duetai ar ne, kadangi dar turas artėja, tai galim ir čia pamatyti, gal koks mums gims nuojas duetas Lino Domaičio. Aš jums vardinsiu tokiuose dvikovose du atlikėjus, arba atlikėjas, arba grupės, ir pasakysite, su kuo labiausiai norėtumėte įrašyti bendrą kūrinį, okei? Okay? Mhm. Pažaiskim. Gian ar Beatrič? Gian. Vidas Bareikis ar Saulius Prusaitis? Vidas Bareikis. Aš Vidą gerai pažįstu, jisai pas mus sodyboj privačiam festivalį prieš porą metų surengė labai didžiulį koncertą. Kitą dieną jisai visiems festo dalyviams pravedė mankštą, jisai geras mano bičiulis. Tai ta prasme, tai yra tokie subjektyvūs dalykai kai kada. Gerai, Michael Bublé ar Andrea Bocelli? Bublé. Billie Eilish ar Adele? Adele. Nes Billie Eilish dar labai jauna? Na, Adelės labai daug plokštelių turim, tikrai simpatizuojam jai kaip dainininkiai. Gerai, Džordana Butkutė ar Gytis Paškevičius? Gytis Paškevičius. Dabar šitiek įdomiau, GNG sindikatas ar 8 kambarys? GNG sindikatas. Egidijus Dragūnas Sel ar Donatas Montvydas? Donatas Montvydas. Ir Justinas Jarutis ar Leonas Somovas? Leonas Somovas. Linai, ačiū Jums labai už tai, kad skirite laiko mums, mūsų laidai ir Delfi žiūrovams. Linkiu didžiausios sėkmės tiek muzikinėje karjeroje, muzikinėme gyvenime, tiek ir asmeninėme auginant ir į pasaulį išleidžiant savo kojomis dukrą Saulę. Linkėjimai didžiausiai taip pat ir mamai. O visus kviečiame, aišku, sekti Liną Domaitį, klausytis jo dainų. Ir žiūrėti šią bei kitas mūsų mano pramogos veidai laidas per Delfi TV sekmadieniais 19:30. Iki pasimatymo. Ačiū labai. Iki.
Vilniau – laikas susitikti. Prekybos centro CUP restoranai ir kavinės laukia jūsų.